Sveiki visi atvykę į GTA Online nuo esmysės, kuras išėjo šiandien vakar, už vakar, nežinau kada, bet nesiniai išėjo ir nusprendžiu padaryti video apie jas. Sveiki visi. Taigi, pirmoji misija. Kaip manai, kaip mums seksis? Nu, nežinau, pažiūrėsim. O jezu, kaip šviesu! Okei. Gerai. Saivą reikia išimt. Tai aš varau jau labiau į miestą. Ejo, varaik. Sėkmės. Aš nežinau, aš turbūt... dėl... turbūt Huluxa buvo... tą mašiną kokią tai galėjau paimt. Tokiam misijom. Nu ne, aš šiaip geriau negu... Aš nežinau, ką tu paimt. Randomas aukaras. Ai, okei. Gotcha. Op. Iškrentam iš Deluxa, nes... kodėlgi ne? Deluxa nuskrenda pats. To gole. Pasakiau gole. Šitas lepės kažkur, bet nieko tokio. Bum. Mano dabar čia toks trendas, aš pastebėjau su mano video yra, kad aš paskutiniais video, aš vis sakau, kad mano sensitivity per mažas. Toks kaip mini atmato. Oi, tu. Nu, visas gyvybės. Gerai, kur man čia eit? Šaudyk viską, ką matai. Viską, ką matai, šaudyk, nes ten jie visi hostile, kurie ten stovi. Sėdi, ką aš žinau, ką jie dar daro. O, aš neko neužsipirkau, nu bet. Ką, nu, čia ir taip aišku. Okei, aš šimu... Palačio, fotinti nereikia, ne. Aš imu tą prie pigiausio ofiso, o tu tą kitą. Man atrodo, ir tada bus po šitų, bus pagrindinis, ne pagrindinis, bet dar viena vieta, kur turėsi paryti. Gerai. Atvažiavau tikrai ne... gražiai. Kur čia įeit pas tos? Aš irgi noriu vakarėlį. Kodėl manęs nepakvietė, didžiai? Okei, tu prigulė. Okei. Salva nup... Tuoj aš lygi čia... Uuu, čia... Ar pala, aš missiles turiu ant savo šitą, opa! Aš čia žaidžiu su ginklais? Kadangi toks stabilus FPS'as, galima ir raketas naudoti. Man tai tos raketos pasibaigs ir tada man... Svarbiausia ta, kur yra... Ui, ne, išėjau iš hoverio, apsivečiau 80 kartų. Ir grįžau hoverį. Op. Kur tas? Kur čia tas? Salvatore. Ką? Salva ką? Ką aš ką tik pasakiau? Kur mūsų draugė? Neklausk. O aš tik vienas. Nu, gerai, ten apačioj kažką darai. Aš to į savęs sprogdinsiu čia greičiau, kol kažką skrandu. Kur čia? Šitam pastate, ant kurio aš esu. Ir vos nenusižudžiau. Karos, man reik lipti dabar žemyn. Tau reik lipti aukštinčiųjų. Ne žemyn. Kad būtų kur? Nu, tai šok tada. Okei, aš matau tą Salvatore. Oi, mes prieino. Salvatore. Aš nežinau, iš kur ištraukas tą Salvatore.
Gerai. Jo, tu ten irgi pašaudyk, tipo, kažką, žinai, darai. Aš čia nušaunu, oi jezu. Niekas nešaudo su šotganais iš tokio atstumo. Ai va, mūsų draugas. Ai, nufotkinti reikia. Davai, davai, bendra. Opa. Ai, dabar jau leave the construction. Gerai, kad čia taip tas kopačias gražiai buvo padėtas, kad aš galėčiau savo mašiną įlipti. Bet ir kaip keistai tai skamba. Gerai, palauk, ateinu. Aišku, pasirinkau patį geriausią parking spotą, kokį tik galėjau. Užė, teleportavausi mašiną. Aš Houdinis. Houdinim turim, mat. Ai, palapas man užakint. Kad čigonai neįlystų. Lipk. Oi. Užsidaryk duris. Kas čia tau? Autobusas? Ai, jesu. Tik dabar pasižiūrėjau, kokią tu mašiną paimėjai. Sėkmės tau su to. Gerai, žodžiu, varau link... 4.20. Tu varyk prie šniaukšlio, o po to žiūrėsim. Ką? Šniaukšlio, taip pat džeg? Ne, ne, ne. Matai, čia family friendly, tai ai. Negalima vartot žodžių. Ja, ja, reikės man užblurintą žodį, žinai, ir pridėti steal the šniukšlys. Ai, jezu. Gerai, šokam žumain. Opa, opa, pliukšt. Anyway. Pavogėm šniukšlio, dabar bėgam kitą pavogtą. Aš nežinau, kas čia buvo. Bet kažkas buvo. Nes praradom... Šarūną. Kažkas buvo, kad nusikotino ir iš ausinėjo garsas. Nors normaliai viskas yra. O tas žiūriu, aš taip žinai... buvo savęs nesusprogdinau, eidamas paim šniukšlio. Ir dabar atvažiuoja... Gerai. Draugai. O, jojojojoj, vyrai, vyrai, vyrai. Aš vienas, jūsų 20, ką jūs čia daro? Normaliai, aš vienas čia, aš mane 20 paikirių. Bent vieną 8 kem paimė, ar ne? Dar ne, žinok, dar net nespėjau įeit. O jezu, aš jau antrą įmu. Ir manęs į vidų neįleidžia, kai man įeiti. Radyklę. Radyklę. Man nors nerodo instrukcijų, bet reikia radyklės. Ai, man teko. Op, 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 ką jūs čia daktarai darot? Whoop, out. Gerai. Uhuhu, labas vakaras. Aš irgi iš pradžių pradėjau prie jau galvoju, kodėl niekas nevykia. Paspaudžiu radyklę ir įleid. Logiška. Dažniausiai, aš žinai pripratęs, kad žinai, GTA toks yra labai tutorialo game'as ir kiekvieną kartą, kai tu darai kažką, tu visada rodo, ką daryt. Čia dabar ne, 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 patys, patys įsiaiškinsit, ne, ne, ne. 4-2. Oi, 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 ne. Oi, jezu, futo, argi taip gražu. Tu mane pradėk, žinai, tu vis tiek neturi ką veikti, kai aš čia... Už manęs pats senas vienas gavo vieną bankę. Op, matai va, sustylim į pradurus. Jeinė. Kada mes abu įėjom, kai yra vienas mini maišiukas, kurį mums reik paimt. Opa. Opa, pats senas... Jūs galite man pasakyti, kaip jūs įvežėt, per kurį galą tą sudegusį vaną į čia? Aš irgi noriu.
gerai varom iš čia. Aš miriau. The fuck? Nu nemiriau, bet nu ant raudono. Opa, tu vairuoji. Šunars. Važuojam iki Geraldo apartmento. Gerai. Mission pass. Tai labai įdomiai ir parkavai mašiną. Turi pažiūrėti su.